Aš neatsimenu. Tai įvyko. Mes tai padarėme. Siūlyčiau šiek tiek patylėti, nes kitaip turėsi problemų. Esu nusiteikęs prieš juodaodžius. Rašau muziką. Vėliau skaitė estišką versiją, čia kažkokį. Labas įbrytė, sveiki atvykę į apžvalgą su Deividu. Pradėkim nuo svarbiausio, ačiū visiems, kas esat kontribi ir paremė šitą balvoną. Kaip tik šiandien atkeliavo naujos šviestos, jos stojo prieš mane, kad vedėjo snukis atrodytų gražiau, aišku, aš nežinau, ar tai padės, bet jūsų dėka, galiu tobulėti, galiu stengtis jums dar kokybiškesnį ir gražesnį vaizdą paduoti, tikiuosi, kad tos švieselės padės ir pastebėsit, kad šiandieną šviesa yra 10 iš 10. O jūsų kontribijai vis daugiai ir daugiai, tai labai smagu ir tikiuosi, kad savo tikslą tokį užsibrėžtą slaptai pasieksiu, turėti jūsų ten 1000. Tie, kas manęs neprenumeruoja kontribijai, tai galite padaryti labai paprastai. Realiai už 2 snickersų per mėnesį kainą jūs galite gauti papildomą turinį. Tai pagalvokit, kas geriau, ar kad dantys išpūtų ir iškristų, ar kad pasijuoktumėt. Vėl esu savo nesąmonimu. Beje, kontribija yra įkelta nauja, dar nematyta ir neapžvelgta nusirenk laidos apžvalga, tai tikrai jokingas ir linksmas video. Kas norit pamatyti tą epizodą, prisijunkit prie kontribijai. Nepamirškit paspausti laiko po šito video ir subscribe. Tie, kas nepaspaus subscribe, žiūrėdami šį video, per 24 valandas jums atsiriš batas ir jūs parvirsite ir nusitvarkuosite savo veidą į žemę. Šiaip iš tikrųjų liūdna, nes mano bairiai ir taip nebuvo geri, bet dabar su kiekvienu kartu vis į dugną ir į dugną ir į dugną. Jaučiu čia nuo tų laidų smegenys man ir pradėjo. O šiandieną hybridę turėsime paskutinę bernvakario seriją, bet neliūdėkit, manau turėtume kaip tik džiugaut, nes keliausim į atgal į Lietuvą kitame epizode ir lietuvišką projektą, kuris vadinasi Tobulas mačas. Jo, daug kas klausinėjo, daug kas manęs prašė, sako, padaryk tobulą mačą, tai tikrai darysim tobulą mačą ir kitame epizode jūs jau pamatysit lietuvišką turinį, bet po to vėl grįšim į Estiją, nes Estijoje dar paliekam projektą, kuris yra mergvakaris. Tas pats variantas kaip bernvakaris, tik tai panos renkasi bernus, tai tikrai dar grįšim ir į mergvakarį. Visus epizodus, aišku, jeigu norit nelaukti mano komentarų, nors didžiai dalį žmonių patinka su manim žiūrėti kaip su draugeliu tuos video ir komentuotis kartu kitose pusėse ekranų, bet jeigu norit pažiūrėti tos projektus anksčiau, tai jums reikėtų tai padaryti Go3 televizijoje, o tiem, kas neturi Go3 televizijos, panaudokit mano kodą 30ben ir planą TV plus filmai, įsigysite pirmus 3 mėnesius su nuolaida, na, vėliau jau matysit patys visas sąlygas. Gali būti, kad kitą antradienį video nekelsiu, nes truputį man reikia, iš tikrųjų, žinokit, nemeluosi, reikia palisėti nuo tų tokių video, nuo visų projektų ir prieš lietuvišką turinį norėčiau gal vieną savaitę atsipūsti, ramiai, be video, taip, kad palisėti ir kad vėl snerti stačią galvą į tą lietuvišką turinį, nes ten, man atrodo, yra 8 serijos, dar plus ekstra visokių yra variantų, ką bus galima daugiau panalizuoti, tai turinio tikrai bus, tai gal vieną savaitę nebus video ir nerašinėkit man į Instagramą, blėt, kada kitas video. Aš nesprantu, ar negali jūs palaukti. Smagu, kad jūs pasilgstat ir norit tų video, bet hybrid, jeigu šį antradienį nebus, kas klausot, tas žinot, kas neklausėt, pašol nachui patys kalti, kad neklausot. Kam aš čia sėdžiu, tas šviesas gražiai pasistatęs, pasipuošęs čia, kad gražu būtų jums žiūrėti mane, kad jūs nachui neklausot. Matai va, pizdai daviau. Laiką paspaudėt? Subscribe paspaudėt? Gerai, keliaujam į epizodą. Go3 pristato. Bernvakaris. Bernvakaris, jebrite. Nu ką, žiūrim, kas naujo. Jau aš net nebekomentuosiu, kad šitas urodas čia yra ir lieka, tai čia viskas aišku. Žmogai, žiūrėkit, dantys pradėjo jau net krist, pūt pradėjo nuo to alkoholio, žiūrėkit, taip laikos matos net pakilę nuo dantinų jau ir aš. Ai, Kevinai. Martinas, naujas veikėjas, nice. Martinas. Andero. Andero. Nu gerai. Pavargusios bet puikios nuotaikos. Iš 7 aukšto joms mojavo rankomis. Po 3 nesėkmingų bandymų susirasti merginą ir stovėdamas prie kalėjimo slenkščio. Kalvis Kalė čia baigė savo paieškas ir palieka šou. Kalėjimo slenkščio? Įsikalėjimą? Pala. Jis įkalėjimą?
Blė, nesuprantu. Išeina kalio, hebra. Yra daug dalykų, kuriuos prisimenu ir daug, kurių ne. To, ko neprisimenu, to greičiausiai ir nebuvo. Grinai. Na ką, hebrytė, tai rest in peace, kalio. Buvai tu mūsų ir liksi mūsų širdyse. Paskutinis epizodas ir jame atsisveikinam su herojom. Nors iš tikrųjų, kai pagalvo hebra, nėra kur lydėt. Pažiūrėkite, praėjusį epizodą dėjo iki galo, visus nachui išintė, tris panas nusičiešino, dėjo jisai džiazo, padarė viską, ką galėjo ir šį kartą atsitraukė kaip didis karys. Didis kvailys. Vienintelis, kuris aukštai laiko Viengungio vėliavą, yra Kevinas. Jis nepraranda vilties susirasti žavę draugę, kuri išgelbėtų jį iš vyno velnio gniauštų ir skolų vergijos. Nu, zarovo, pacanai. Na, labas, kaip sekasi? Gerai, gerai. Kaip patinka kambarys? Na, neblogas. Pusė bėdos, ar ne? Nu ką? Ką Andero? Priešais jūs 23 metų Andero, dirbantis braižytojų šviesų reklamos įmonėje. Andero ieško merginos, kuri jau rūpintųsi ir kartais jį glostytų. Mergina turi būti paprasta, mokėti kažką daryti namuose ir už namų ribų. Labas, aš Kevinas. Blechi, jau Kevinas, matau, šitame vėl bus jisai paėmęs tą vadovo rolę, vadovo kėdę, nes jisai jau, skaitykit, ketvirtam epizodį yra, tai jisai jau čia viską, keurį pažįsta, viską jisai čia toksai. Tai, žinai, kur vierchas jau jaučiasi. Praėjusiame epizode, kaip atsimenat, vierchas su šonkoliu spintelės skaičiavo prie lovos. Tai... Aš nežinau, kiek tai yra vierchiška, bet... Žiūrėkit, fotkina. Jezu, maržiuks atvažiavęs pirmą kartą į viešbutį, fotkina lovytę su halatais. Antrasis Viengungis 22 metų verslininkas Martinas. Martinas sako, kad nori rūpestingos merginos, su kuria būtų malonu leisti laikas kartu. Estai verslininkai visi O, vidrodėlisa. Buvo baisu užeiti. Vėliau pripratau. Kaip jis kurą filmuoja? Šiaip, tipo, ne taip net, ne taip. Taip žmogus filmuoja. Einam į apačią rinktis panas, ką? Iš Tinderio. Kodėlgi ne? Turi kokių pasiūlymų? Pažiūrėsime. Eikit, blėt. Nagi. Kur čia per kaimo japui? Aš galvojau šiaip, kad bernvakarį kencelino, nes šiandieną gali būti visai rasistinių reikalų, tai iš karto, ką aš žinokit, pasakau, kad kas jautrus. Nu, bet pažiūrėsim, nes Kevinas šiandien, man atrodo, gali dėti džiazo. Bandžiau ieškoti estiškai, sunku suras kažką, kad tipo ar kencelino šitą projektą ar ne dėl visokių tokių dalykų, bet iš tikrųjų tiesiog nesurinko bernų, nes vis trys, tai dabar vat, man atrodo, kad tiesiog nesurinko bernų ir dėl to ir buvo tik 4 epizodai. Šiam tikslui Viengungiai turi planšetinį kompiuterį su daugybė merginų, kur pareiškusi norą susirasti savo svajonių princą profilių. Kur apsirengi, kaip tragiškai. Nu, marozi tokia, tas ges treninga, iš kur iš vis ištraukit, net ne ges, seni čia, nu, geriausiai atveju iš turgaus. Tas puma, nu, tai puma. Ir nieko gero iš to neišė. Kas tik tavo nagui? Putnagi tu, kas tam tavo nykščiku? Man tai visai netinka. Kodėl? Ji turi minusą, juoda spalva. Va, apie ką ir kalbėjau, hebra. Aš mačiau, žinai, iš trailerio mačiau, kad bus tamsios odos mergina, o jisai yra jobonas rasistas, kaip aš supratau. Tai tavo jis yra ir ligonis, ir aš va dėl to galvoju, kad kencelinu šitą šou, tai iš karto atsiprašau žmonių, kurie yra jautrūs tuo klausimu. Manau, šiandieną mes maksimaliai ir iki galo galutinai pasišlykštėsim šituo urodu. Perdažysim į baltą ir apskritai man, na, va, žiūrėk. Perdažysim į baltą, sako. Viskas tvarkoj. Na, nežinau, man ši nuotrauka nieko nesako. Visiems aišku, kad pasirink iš nuotraukos vieną, o ateina paršiukas. Na, nebloga. Blondinė, graži krūtinė. Planavau paimti visą, šita irgi nebloga. Gi neatėjo nakartą, Hanna. Jau jaučiu, ką šios lūpas moka daryti. O, dieve. Tiesą sakau, man jie tinka, tikiuosi, kada nors jie čia pamatysiu. Renkuosi ją. Na, ką tu darai? Neteisingai, ar ne? Ups, atrodo, tai likimas, Martinai. Manau, padariau klaidą netyčia. Tikėkimės, kad Leila ir bus ta rūpestinga mergina, kurios tu ieškojai. Renkuosi ją. Ai, nu ir dar vienas dalykas, matau, kad net nėra panų, iš viso nieks nebedalyvauja realiai. Na, bet tai kur dalyvausi, kai pamatai tokius nukius? Jei, jie atrodo gan adekvati. Mhm, man neturi OnlyFans, kai kas jau
Yra Hana visgi. Aš Lisi, rašau muziką ir dirbu miškininkystės srityje. Rašau repą. Vėliau skaitė estišką versiją, čia kažką repą jinai rašo. Kur reperiai. Nes tavo į razetę tiek visko prikišta, kad tu į namai blėt užsidėk. Reperiai, kur hatą susipleškinti, tu įtraukiš razetės blėt tuos į prietaisus. Nu, klipas tai įspūdingas. Stengiuosi priversti žmonės pardavinėti mišką. Tai ką aš darau... Dar pradėjau domėtis kriptovaliutą. Pradėkti domėtis, kaip normalias blakstienas turėtų. Aš esu... Nu, bahūrai. Šiandien papų trėsit. Man... Man juokinga, šiaip aš dabar pagalvojau. Kai su panom savo žiūrėte, ne šitą video, aš jis biškį pakišu toks po ugnimą, ne? Nes jums turbūt nejaukų žiūrėti šiaip į tuos papus, į tas šiknas ir dar šalia, kai jūsų antra pusė yra, pavyzdžiui, kai kartu žiūri šitos video ir tikrai užmeta taip akį, jūs pažiūri, ar jums čia patinka ar nepatinka papui. Biškia, aš paugnim pakišo, ne jūs. Kur jūs tokie, tipo, nežiūrit ar į telefoną laikrūdį? Garantuoju, tikrai, nesmagiai jaučiais kartais. Pastabdysiu ne kartą, aš manau. Važiuojam. Mano mama yra Estė, o tėtis iš Meksikos. Todėl nusprendžiau išeiti ir su kitais tiesiog pavargdavau. Šiaip neklausytume mes to interviu, bet specialiai palikau dėl papų jums. Rapar. Lysi rapar. Tačiau tai visai nesvarbu, nes paskutinis žodis priklauso merginoms. Kai jie pirmą kartą susitinka akis į akį, kiekviena mergina turi pasakyti, kurio vaikino išvaizda jai padarė didžiausią įspūdį. Situacija apsunkina. Tas kurva. Tas dešiniai pisas, ta marazo stoikė. Per tris plytelės įsižergęs. Lisi. Reberė ta. Labas, labas, na, brangioji, puikiai atrodai. Iš karto viską pastebi? Jo, ma olenki selline. Na taip, toks jau aš esu. Iš karto einu prie reikalų. Pažiūrėkit jo dantis. Eik tu nachui. Pūva žmogus, šūdų šneka dėl to gal ir šūdini dantys. Pizdėtas, pažiūrėkit iš pūvės. 24 metų žmogus iš pūvusiais dantim. Jei turėčiau tave įvertinti, nenorėčiau būti nemandagus, bet sakyčiau, kad vertinu tave penketu. Ties mokiškas, drasus, kartais net per drasus. Na, aš manau, netoks drasus. Tikrai tave paimčiau į žmonas. Taip, vyresni žmonės sako apie vestuves. Tiem, kad jokinga piemenim. Reik trisukis neimišk. Aš tiesiog neturėjau tokių situacijų. Gaila, nes nejaukios situacijos padaro gyvenimą buvo įdomesnį. Tu taip nemanai? Mano gyvenimas ir be to įdomus. O susipažinimo, Lysi, turi išsirinkti šiandienos palidovą, su kuriuo nori susipažinti artimiau. Renkuosi tave, nes tu aktyvus, kiti atrodė labai tylaus. Ir akivaizdu, kad pasirinkau tą, kuris daugiau kalba. Blet, tiek daug įsikybės turi sėdėti nupūsinę stalą. Netiek rankas ant užpakalio. Ateik čia, ta, kurios ir norėjau. Blantinė, gražus vaikinas. Velnis, ko dar reikia? Tiesa? Proto reikėtų šiaip tau. Na. Gerai, kad gavau tave. Aš Leila iš Talino ir mokausi 23 metai. Na, Kevinas jis plepys. Tipiškas mergišius, kuris nori atrodyti labai gražus. Fuckboy. Kevinas fuckboys. Ką pasirinksi galų gale? Niekur su Leila neįsiu. Pamirški tikrai. Manau, kad Andero. Ji daug baisesnė už tave. Ji daug baisesnė už tave. O dieve. Jei žmogus geras, tai visai nematau problemos.
Ką, Estijai tipo tokia problema yra su rasizmu, nu, bet čia aišku kaimiečiai. Va, to... Aš esu Hana, esu iš Talino. Tikiu, kad kada nors tikrai sutiksiu tinkamą žmogų savo. Piešiu, tapau ir esu perskaičiusi daugiau knygų, nei tikriausiai esate matę per savo gyvenimą. Tiesą pasakius, man tai visai neįdomu. Gyvenu savo, ne kažkieno kito gyvenimą. Dabar Hana turi pasirinkti. Ar Martina? O gal ji nuspręs išskirti Kevin ir Lisi? Ar Vander ar Leila? Hana pasirenka Martina. Pažiūrėsim, kas su jie išeis, kol kas tai neįsivaizduoju. Gerai. Pakankamai dabar dar normaliai susidės šios poros, tas su to durnelė reperis, nu tai irgi atitinka, man atrodo, ten kirvis kota. Galimybė naudotis baseino baru, kuriame gali sukaupti daugiau drąsos ir geriau viens kitą pažinti. Apkabinsiu, nebandyk, vis tiek apkabinsiu, man nepatinka. Kaip ir ankstesniais atvejais, Kevinas nesikuklina. Vaikinas negali išlaikyti savo rankų vietoje. Galiu paklaus, ko užsiemi. Muzika, daugiau negaliu sakyti. Vėliau galėsi pažiūrėti plačiau, nenoriu iš karto rodyti visų kortų. O kokį darbą dirbi? Esi gidė Afrikoje? Ne, aš ne gidė Afrikoje. Neturiu nieko bendro su Afrika. O Dieve. Prastas juokelis. Man realiai buvo gėda klausytis, ką išneka, tai siaubinga. Taip negalima. Šiek tiek suklydai dėl mano tautybės, bet gerai. Na taip, bet Leila tai irgi neestiškas vardas. Seni, man patinka. Estijoje yra vardas Linda, Kertu, Estijoje yra Lisi, Hana ir panašiai. Negaliu savęs sutapatinti su tokiu žmogumi, nors aš ir stengiuosi. Va čia yra pavyzdys, ponios ir ponai, kai žmogus yra, nu, kai smegenų neturi, kai nėra matęs šiaip pasaulio, kai šiaip neturi smegenų, kai yra alkoholikas pragėręs galvą irgi, va, tai taip va kalba žmogus, tai gyvenime taip nekalbėkite ir nebūkit toks žmogus. Sakyčiau, gerą šau, a ne, turim ir pamokų. Kaip nereikia daryti gyvenime? Esu nusiteikęs prieš juodaodžius, nes kartą nusipirkau savo gana brangų iPhone, sumokėjau daugiau nei 1000 eurų. O juodaodis manęs paklausė, kiek valandų. Tai buvo Prancūzijoje, Nicoje, kai užsiėmiau verslų tenai. Jis nusinešė jį kartu su laikrodžiu. Ir ačiū Dievui, šio atveju nebuvo maloni patirtis. Aš džiaugiuosi, kad iš jo paėmė tą telefoną. Labai džiaugiuosi, tikrai. Ne viso gyvenimo meilės ieškau, aišku. Ne viso gyvenimo, bet gal vienos nakties santykių? Ne. Ar ne, išeinu iš šios kompanijos. Andero ir Martinas pabėga į pirtį, jausdamėsi sutrikę. Drovus vaikinai negali pakęsti, kaip Kevinas elgėsi su merginomis. To per daug, tikrai. Galų galiai jis perlenkė lazdą. Jam reikėjo būti šiek tiek ramesniam. Tai šitas epizodas, kai suprantu apie Keviną, hebra. Ne, aš nesibučiuoju. Matai, esi per daug įkirus, per daug. Ne, aš neįkirus, tik visada noriu pasiekti savo. Ji tokia mėla mergaitė ir man labai gaila, kad Kevinas apie ją taip keistai rasistiškai jokauja. Labai nepatogu būti kompanijoje, kurioje kas nors taip jokauja. Bliam, aš įsivaizduoju, kad mums tai dar čia nerodo ir neverčia daug dalykų, ką jis ten šneka, bet ten viduje turėjo tai būti nepatogu. Tai mergaitė iš viso, ta prasme. Wow. Prašiau atleidimą už tai, kad yra tokių žmonių. Jis galėjo elgtis taktiškiau. Tai... Ir pasilikti tuos nepadorius jo kelius savo, taip. O, jis vėl grįžta. Oi, blėt. Kevinas, tai Kevinas. Nieko daugiau negaliu pasakyti. Dabar ilguosiu tolerantiškai ir prašau man atleisti. Nors Kevinas visą vakarą tvirtino, kad Leila nei jo skonio, dabar susidarė visiškai kitoks vaizdas. Kevino niekas nepakeis. Ir kodėl tavo krūtinė yra didžiausia palyginti su kitomis šiame šou? Nežinau. Oi, jis man nepatogu žiūrėti, hebra, aš net nežinau, aš toks mintysia galvoju, gal kažką čia man komentuoti reikia, bet net ką čia pasakyti, ką pakomentuoti, tiesiog aš tyli žiūriu, jūs irgi turbūt tyli žiūrit ir tiesiog aš nelabai suprantu, kas čia dedas. Tavo krūtinė didžiausia ir tinkamiausia. Ką? Gerai. Jei žiūri jas, negaliu suprasti. Papasakok savo paslaptį. Sudėti papai debilę. Jose pienas ar kas? Negalima pasiduoti, kol visko neišbandysi. Irgi norite to juodo ar balto? Nenorit? Ne tavęs. Gaila, tačiau tavo krūtis gražios. Ji turi geresnį užpakalį nei tu, bet tu turi geresnės krūtis. Tiesiog žiūriu į juos ir stebiuosi. Matai apačioje man viskas žiūri, kaip paskutinis žmogaus. Žinai, kad juodaodžiai vyrai turi didesnius? Turiu omeny ilgesnius. Negaliu to pakomentuoti. Kada nors mylėjai su juodaodžiu? Ne. Ne, o aš taip, tai yra ne, mylėjusi su kine.
Vėlgi labai geras pasiekimas, ar ne? Miegojau su Kinė ir man tai buvo tikrai įdomi užduotis. Jis kaip mažas šuniukas mano rankose. Aš labai labai tikiuosi, aš tikrai labai tikiuosi, kad Estijoje šitą žmogų muša. Kad jį muša už visus jo pasakytus žodžius, už rasizmą, už tokius idiotiškus, ne, iš vis moterim pagarbos pa šitą gyvulį yra nulis, absoliučiai nulis. Aš labai tikiuosi, kad jį muša stipriai. Raipanas bėga. Įsitaisė prie suši padėklų. Galėtųsi maniau suši dabar pats. O kur visi kiti? Nu, normalų žmonės, ką veikia. Andero ir Martinas pasinaudojo progą ir pakviečia mergaitės į purvo masažą. Opa, bahuriukai. Tikras merginų žinovas žino, kad šokiai šokiais, bet tamsa yra jaudimo draugė. Užsiekė to šūdo. Čia toks, kai iš tūliko išeini ir būna pirštas prasprūdęs pro tualetinį. Kai subinio valais ir lieka, dar razina likus toks atėjo. Užbraukė tą raziną, nu fu, toks nukratė. Laikinų masažas buvo šiaip savo. Jeigu čia yra masažas, tai aš, blėt, nežinau. Ja. Tiesiog, žiūrėjau, trinai čia į takų šūdais. Pasta, žiūrėkit su geltonais triskais. Guzais iš viso sudėto, grumstai, žiūrėkit ant nugaros sudėto. Vis tiek stengiausi, kad ir kokia graži baisi, ar kokia jį būtų. Minčių nebuvo. Ką tu šnekis penį, tu pasižiūrėk į save. Pisa tinko ant tos kapuros, kur... Ant tiek žvengiu, kad net apsivems. Vičas pohai, nusprendė savo ant snukio išsitepsi, geriau sako pizdu tos kupurų. Gana tokios jautrios vietos ir jos buvo įtemptos. Tada įtampa pamažu šiek tiek atslaugo. Tiesą pasakius, tai natūralu, mėgstu natūralius dalykus. Gan. Rankos pavargo šiandien daug. Šitas kurva atrodo, žinot, kaip ką. Kaip tas yra video, kur tas latras iš nugaros išlina. Žiūrėkit čia tas. Gau nebegalėsiu. Ar matote, kas nutinka, kai imatės iniciatyvos? Ramiai ir išmintingai? Andero dabar bendrauja su Lysi, o... Oi, Lysi, tai jau... Andero gal ir bendrauja su Lysi, bet Lysi tai jau bendrauja su dievais. Žiūrėkit, kur išliekus jinai jau kitur. Andero dabar bendrauja su Lysi, o Kevinas atrodo liko be jos. Jo, išliekus toliai jinai jau. Taigi, kas dabar yra nugalėtojas? Nusen. Dabar jis gali susikišti rankas už galvos ir jas paslėpti. Ne aukso medalį ten, žinok, pačiupės. Širdis vėl suvirpa, kai ateina laikas veikti viešbutį. Oi, mergaitės, kad pripylusios pizdų. Aš renkuosi. Na, labas. Ar į mano meilę, ar aš jos meilę? Nu, tu taip nebesanazuok. 100% rinkuosi Andero. Ar Leila rinksis Keviną? Vaikiną, kuris visą vakarą kėlė jai nepatogumo? Pizdė, tvarkščia. Aš nesirinku nieko. O, labai nieko gerai. Nieko nesirinki? Taip. Labai gerai. Todėl Leila nusprendė, kad toks elgesys jai nepriimtinas ir ji nebemiego su Kevinu viename kambaryje. Tiesą pasakius, man niekas nepatinka. Tiesą sakant, labai gaila, kad mums nepasisekė. Tu esi gerokai tamsesnė už mane. Na, pamatysime, kas bus. Ne, nebeturi vedėjas komentarų, žinokit, tikrai. Turėjau 200 merginų. Oi, blėt, kad jie... 200, atrodo, lyg turėjai 2. 200... Kur, kaip šlanga guminė raitos, pasižiūrėkit. Merginų. 200, atrodo, lyg turėjai... Jinai kur, kaip naujagimis, galvos dar nenulaiko, kur galva sunkesnė, kur pasisuka ten ir tampoje. Nu, ką šitie? Tai. Oi, mergit. Noriu su tavim išsivalyti dantis.
Noriu surasti maisto. Taip, bet eime, išsivalysim dantis. Apskritai stengiuosi pažinti žmonės prieš ką nors su jais nuveikdama. Palauk. Eik valytis dantų. Negi nudės kas nors? Noriu savo šepetėlį ar ką nors pavalgyti. Gal nudės ją? Įvyko stebuklas. Kevinas susitvardė ir kalbosi su Leila. Jokių juokelių, jokių rasistinių pastabų. Kaip matote, Kevino kambaryje yra dvi poros. Kevinas ir Leila, Andera ir Lisi, tai jo. Kur yra Martinas ir Hana. Jų kambaryje nematyti. Ei, Martinas. Ir Andero kambaryje. Leilos kambarys taip pat tuščias. Ne, tai visi pas Kevino atėjo, tai ką jūs norit? Jaunuoliai pasišalino iš kamero akiračio. Atrodo, kad čia kažkas vyksta. Kažkas atsitiko. Apie kitus kolegas šiuo metu nieko negaliu pasakyti. Kas jie ten darė ir ko jie ten nedarė? Girdėjau, kad kažkas čia turėjo panašios patirties, tačiau nematau jokių problemų. Tiesiog atėjau ir tai padariau. Eik tu, na. O nekalbėjo ten kažkas, kad čia tipo ne one night standina, kad tipo nematau problemos tame, tiesiog atėjau ir tai padariau. Jisai realiai visą su daržovė, pasižiūrėkit, jis net nesiorientuoja, kas vyksta. Noriu prisiklausti? Žiūrėkit. Po privataus susipažinimo Hana ir Martinas grįžta atgal. Martinas atsitraukia nuo Hanos, susikiša rankas į kelnes ir iškart užmiega. Ką jis išbirko savo pasiėmę? Kevinas ir Leila nusprendžia geriau pažinti vienas kitą ir aptarti praeitį, dabartį ir ateitį naudodami žaidimo kortas. Jie vis dar... Ble, nu gerai, ta Leila, jinai irgi, žinokit, nu nėra, jinai aštriausias peilis stalčiai tikrai, ta prasme, ją pysdavojo. Ir, tipo, visi nuėjo pasipist, ir jisai, o jisai dabar, jinai dabar, toliau dar su juo, nu, jokia savęs gerbinti pana, tikrai taip nesielgtų irgi. Planuoji šiandien klikti mano kambaryje, a? Ne, kodėlgi ne? Jau sakiau anksčiau tau. Na, jis toks pasitikinti savimi. Šiek tiek pasitikėjimo savimi nereiškia, kad vyras yra blogas, bet jo buvo per daug. Kevinas pabučiavo Leilą. Na, nei lūpas, tik bučkis. Nu, tai apie ką mes, tai ar naip? Kada nors pabendrausime. Grįžkiai norėsi pasilinksminti. Kur... Atsibudo tūzas tarp kortų. Martinas ir Hana jau pasitinka rytą. Aš neatsimenu. Tai vyko? Mes tai padarėme. Siūlyčiau šiek tiek patylėti, nes kitaip turėsi problemų. Jisai tūlikė atbengino realiai lavoną. Nes jinai buvo visiškai mirus gatava. Jinai nieko neatsimin. Dieve šventas. Oh my god. Dieve. Va būtent, oh my god. Svarbiausia, kad aš pati nieko neatsimenu. Nu ką, bandom. Hana ir Lisi viskas kitaip. Panos lauks, tipo vernų. Jos tikite savo partnerių šioje laidoje. Bet kokiu atveju, Kevinas neskuba leistis, jis ramiai renkasi daiktus ir geria. Džina, pompuoja. Sekundės negailestingai bėga. Tačiau nėra nei vieno vaikino. Vaikinai, tikrai paskutinėje laidoje nesusidarys nei vienos poros? Kaip praėjusiam epizode panus, tai čia taip pat, nu maladiet. Respektas. Nu ką, Hebra, kaip būna, žinot, kaip būna baisios pasakos, bet vis tiek gėris laimė, tai palikim piktąją pamatę Keviną tam viešbutį įsupūtų, tai savo išpuvusiais irgi dantim kartu. Ir mūsų superherojai bent jau sudarė poras, neaišku, ar jiems ten seksis ar nesiseks, gal išsiskirstys rytoj, bet bent jau užbaigė gražiai ketvirtą epizodą, kuris buvo, nu man asmeniškai sunkus, žiauri, kol negrįžo jie į viešbutį, kol neprasidėjo biškį kažkas veiksmo, tai man... Mintysia galvo iš vis ar kelt, nekelt šitą epizodą, šiaip ar čia įdomus, neįdomus, bet tada paskui įsivažiavo. Nu blemba, šitas epizodas toksai sunkesnis. Taigi, gerbimieji, mano mylimieji, čia buvo paskutinis Bernvakaro epizodas.
Laukia dabar mūsų lietuviškas turinys, lietuviškas krindžas. Sako, kad ten labai gardu, aš pats nematęs nei pirmo mečo, nei antro tobulo mečo, tai mes žiūrėsim, aišku, naujausią antrą, sako, kad ten labai gardu. Tai nepamirškit paspausti laiką, paspausti subscribe'ą. Vedėja sako, ačiū jums labai, kitą savaitę, kaip ir minėjau, gali nebūti video, tai kas klausytės, tie žinosit, kas nesiklausėt, tai dar kartelį sakau, patys žinot, kur reikit, jeigu neklausot, ką sakau. Gražios likusios savaitės, gražios meilės dienos, gražios Valentino dienos. Mylėkit, būkit mylimi, aš irgi jums sinčiu daug meilės ir pasimatysim netrukus. Čiau.